Širdimi palaikau šitą projektą, ypatingai po pastarųjų dienų tam tikrų girdėjimų, kad šitas projektas tikrai garantuoju yra vienas iš geros mokyklos bruožų. Kiekviena mokykla, kuri dalyvauja šitam projekte, veda prie geros mokyklos vardo. Tai esu tas žmogus, kuris dalyvavo šitų projektų rašyme. Esu šito projektų fanė. Aš juo labai tikiu. Mačiau labai įvairią projekto situaciją. Buvo visokių patirčių, bet vienprasmiai galiu teigti, kad kokios jos bebūtų, jos visos buvo labai naudingos. Atvažiavo į Kupiškį kūrybiniai praktikai. Tai iš tikrųjų pilnai atspindėjo tos lūkesčius, kuriuos turėjau aš asmeniškai ir kurios mokytojai buvo iškėlę, nes norėjom režisieriaus, norėjom įvaizdžio specialisto, gavom kostiumų dizainerį, reikėjo aktorės, turim aktorę. Tai va, esu profesionali aktorė, dirbu daugiausia teatre. Teatras vadinasi Cezario grupė. 11 metų atgal mes magistrantai kūrėme savo teatrą ir 11 metų sėkmingai dirbom ir gyvenom iš mylimo darbo. Aš esu choreografas, dėstau Vilniaus universitete, turiu Vilniaus universitete savo teatro grupę. Taipogi dėstau Vilniaus Gedimino technologijų universitete kūrybinių industrijų katedroje teatro komunikaciją ir scenarijaus rašymą. Taipogi užsiimu visokią įvairialybę kaip socialinio provokatoriaus veikla. Tai yra, darau gatvės performansus įvairiom provokuojančiom temom. Esu kostiumų dailininkė, aktyviai dirbanti jau nuo 2000-ųjų, kai baigiau magistratūrą, kodėl aš pasirinkau dailę ir dailės mokytoja man buvo didelė įtaka, todėl kažkaip duoklę jaučiu atiduoti tą, ką gavusi, ir manau, kad mokytojai yra labai svarbus savo gyvenime. Įprasti darbo būdai, per tos ankstesnius metus dabar nebelabai veikia. Nes daug pasikeitė mokiniai. Didžiausias dėmesys įsikovoti savo vietą po saulę, įsitvirtinti tame naujame darinyje, iššūkių, tokių stresų, socialinių, emocijų buvo nepaprastai daug. Tėvai jau ne autoritetas, mokytojas ne autoritetas, jiems reikia naujų dievų. Tai yra tas laikas, kai labiausia grupės autoritetas, muzika ne autoritetas, tai jiems reikia naujus dievus pristatyti. Kaip įvertinti savo gerąsias muzikas, tai yra rašyti savo CV. Galima, žinai, ir sėkmės istoriją išvežti jiems kažkur. Kur matematinės žinios vėliau šiose profesijos reikalingos. Išsiaiškinau, kur yra problemos dar kartą, kad nėra motyvacijos, reikia motyvacijos stiprinti, nėra nuoseklumo, kruopštumo, tas mistinis ir tobulas sakinys, ką man to reikia, kad yra paviršutiniški ir reikia išryškinti asmeninės savybės. Viešo kalbėjimo baimę. Bandysim tą baimę išgvildenti, išnagrinėti, išnarplioti. Mūsų tikslas yra, kad jie turėtų galvoti apie karjerą, ar ne? Ir kad vieną dieną mes jam atsakytumėm tą klausimą, ką man to reikia, ar ne? Labai svarbu pradinė neverbalinė introdukcija į visą tą, ką mes darome. Tai reiškia, kad tiesiog žmonės nebijotų vienas kitą paliesti, kas Lietuvoje yra labai baisu. Labai svarbu karjerai yra geri pavyzdžiai, sėkmės istorijos. Nes kai tu turi realią sėkmės istorijos, yra visai lengviau siekti kažkokio
tikslo. Bet daugiau, kaip sakoma, bandymas pralaužti tos vaikus, kad jie nebijotų kalbėti, kad jie nebijotų jaustis grupėje, kad jie nebijotų klysti ir atrodyti negražiai, sakykime taip. Nes ta sėkmių istorija, jinai tam tikrą prasme, jinai rodo, kad yra geri ir negeri žmonės. Nusisekę, nenusisekę. Bet tai jau savaime tokia bišuka įdinga skirstymo sistema. Svarbiausia yra vaikų suvokti, kad jeigu jis gali viešai kalbėti gerai, tai dar nėra pasaulio pabaiga, jis yra tiesiog kito kirpimo arba kitokios spalvos. Jam reikia save sugebėti priimti tokį, koks jis yra. Ir tai yra, manau, svarbiausia išsiaiškinti jam, kaip jis mėgsta dirbti vienas ar komandoje. Mokytojos pagalba, kaip sakoma, nuėjom į tokį labai įdomų eksperimentą, kad tas analizė, tos, kaip aš save pateikiu, pradėti nuo Facebooko. Ta prasme, kad kaip aš save pateikiu Facebook'e ir kaip aš noriu save pateikti Facebook'e. Aš ten esu ar aš ten esu... Informacija kiti skaito. Aš esu tiesiog gražuolis. Labai svarbu, kad vaikai nebijotų kvailioti, klysti ir aš pati tą darysiu, jeigu reikės vaikščiosiu 4 iš sienom. Tie žmonės savo sričių profesionalai, bet susitikus pirmą kartą buvo labai faina tiesiog suprast, kad tie žmonės tokie pat paprasti kaip ir visi mes. Tai kažkuria prasme šiek tiek skiriasi jų požiūris ir priėjimas profesiniai srity savo. Turbūt dėl to jie ten ir pasiekia tų visiems priimtinų aukštumų.